Labai svarbu jūsų saugumui tai, kaip jūs vežatės daiktus jūsų automobilio bagažinėje. Jeigu daiktai sumesti bet kaip, iš kur jūs žinot, kad jūsų nelaimės atveju, jūsų piniginė, jūsų kompiuteris, ar dar kas nors kitas neatskris jums tiesiai į galvą priminti, kad jisai buvo jūsų bagažinėje. Svarbu, kad būtų kuo mažiau smulkių ir palaidų daiktų, todėl viską geriau sudėt kur nors. Ir pagrindinis dalykas, ką jūs turite skaičiuoti savo automobilio bagažinėje, viskas turi būti atremta į jūsų automobilio galinės sėdynės nugarą. Taip jūs neleisite daiktams įgauti inertiškumą ir jie neturės tiek jėgos ir greičio, kad išliektų. Taip pat, jeigu daiktai turi specialų lipuką priklijuoti prie bagažinės dugno, juos reikėtų klijuoti, tačiau ne bet kur, o galima netgi naudoti paremti kitiem daiktam. Taip pat galiniai saugos diržai gali jums pasitarnauti kaip atsarginis įrankis, jeigu iš jūsų automobilio bagažinės netyčia avarijos metu lėktų koks nors sunkus daiktas ir išlystų pro galinę sėdynę, kaip dažnai būna. Todėl šis diržas dar kažkiek padėtų jūs apsaugoti. O ir šiaip, jeigu atsisės keleivis, jam bus nepatogu sėdėti, jisai pasiims diržą ir jie atsiseks, bet tada jūs sakysit, jau ar taip pasiėmė diržą, tai užsiseks.